Šiandien yra balandžio 24 diena ir Utenos švietimo centre vyksta 32 nacionalinė mokslinė praktinė konferencija Gamtamokslinis ugdymas bendrojo ugdymo mokykloje. Į konferenciją jau renkasi jos dalyviai, ir netrukus prasidės oficialus konferencijos atidarymas. Konferencijoje taip pat dalyvauja profesorius Stamatijos Papadakis iš Kretos universiteto Graikijoje ir profesorius Martin Bilek iš Karolio universiteto Čekijoje. Atvažiavo pas mus į Uteną, į Utenos dvarą, į 32-ąją gamtamokslinę konferenciją. Ir pasveikins mus mūsų meno mokyklos pianistė, garsi bus pianistė, Vėjūnė Valiulytė. Renginyje yra savivaldybės vicemerė Daiva Pečionė. Tai ir kviečiu pasveikinti. Labas rytas, mielieji. Mūsų svečiai atvykę į Uteną iš visos Lietuvos, konferencijos organizatoriai, šeimininkė dvaro. Tai rytą pradėjom nuostabių muzikinių pasirodymų, tai labai ačiū artistai. Džiaugiamės, kad konferencija grįžta į Uteną ir Utenos rajono savivaldybės vardu tikrai noriu pasidžiaugti ir padėkoti organizatoriams, kad mes Utenoje turime tokius renginius, kuriuose tikrai viskas, kas aktualu, viskas, kas svarbu šiandien, tai būtent jūs šiandien turite gamtamokslinį ugdymą, tai labai linkiu produktyvios dienos, įdomių paskaitų, įdomių pranešimų. Aš turiu atsiprašyti, vyksiu į kitą renginį, bet labai iš visos širdies tikrai norėjusi atvykti ir šiandien ryte jūs pasveikinti ir palinkėti geros dienos. Ačiū vicemerė, tikrai švietimo klausimais mus globoja mūsų savivaldybės administracijos švietimo ir sporto skyriaus vedėja Diana Guzienė. Tai ir jai žodis. Labai diena visiems. Aš taip pat, kaip ir vicemerė, labai noriu pasidžiaugti, kad tokie nuostabūs renginiai vyksta mūsų savivaldybėje. Mums tai yra labai svarbu. Aišku, didžiuojamės mūsų švietimo centro direktorės Vitalijos veikla, kurios iniciatyva tikrai vyksta labai daug dalykų ir jeigu jos nebūtų, turbūt daug ko šitame dvare nebūtų. Ir dar noriu labai pasidžiaugti ir man tai yra labai svarbu. Švietimas, visi kalbame, turi būti grįstas duomenimis. Tai man labai trūksta ir norisi, kad gamtamokslinis ugdymas būtų grįstas ne tik duomenimis, bet ir mokslu. To tikrai pasigendame ir per tūkstantmečio mokyklų programą, vykdami stažuotės užsienyje, tikrai pastebėjome, kad tas ryšys su mokslo įstaigomis, su mokslininkais iš tikrųjų kūrė tą kokybę gamtos mokslų ugdyme. Tai visiems linkiu pasisemti patirties, įkvėpimo, kad po renginio turėtumėt įžvalgų, rekomendacijų, pasiūlymų ir tiesiog vieni su kitais dalintumėtės savo patirtimis ir mokslo naujovėmis. Geros visiems dienos. Ir Rita Makaškaitė. Senatvė jau. Taip, senatvė, tai ką aš dabar padarysiu? Prieš 30 metus buvom labai jauni ir gražūs, ar ne, doktorantai, o dabar matot jau sudėtinga trupučiuką. Taip.
Dabar gravus. Nežinau, ką galėjo pasakyti tas mano žmogus, šitas... Ne tavo. Gerai, ne mano. Taip, tai dabar mes ko gero pirmiausia tęsim konferenciją, ar pirmiausia dėkosim Utenai už priėmimą? Padėkų nebus per daug niekada. Tai nuo to pradėsim. Pradėkime. Vitalija, tikrai jums esame be galo dėkingi, kad jūs tikrai esat tas laidininkas tarp bendruomenės Utenos mokytojų ir STEAM centro ir jūsų indėlis ir Lietuvoje labai yra matomas. Tai tikrai esam dėkingi, kad 32-oji ta konferencija įvyko, nes mes jau kartais ir abejojam, ar mums nelaikas užleisti sceną jaunimui ir laiku išeiti. Bet tikrai, kai visą laiką surandam žmonių, kurie nori, kad konferencijos tęstųsi ir kartu su mumis važinėja po visą Lietuvą, nes žinot, kad ta mūsų konferencija yra keliaujanti po Lietuvą, mes lankomės vis kitose savivaldybėse, susitikdami su vis kitais mokytojais. Tai tikrai buvo labai gera išgirsti tą jūsų taip darom. Tai tikriausiai didžiausia padėka yra Vitalijai ir jos kompanijai, kuri viską prodė, viską sustigavo, kur vyks, kaip vyks, ar ne? Tai pirmiausia, dėkojam jai. Taip. Turbūt matei, jeigu pastebėsi pakankamai, tai įeinant yra toksai labai įdomus užrašas, kad užaugom su dinozaurais. Tai konferencija irgi kažkuria prasme užaugo su dinozaurais, jeigu turėti galvoje 95-uosius praeito amžiaus metus, tai rašėm su kreida ant akmens. Ir taip keliavom, tai šitą istoriją iš tikrųjų ilga. Ko tik nėra nenutikę, aš tikrai nepradėsiu pasakoti, yra nemažai aprašyta dviejuose leidiniuose, tai yra 20 gamtamokslinio ugdymo metų, kuri buvo išleista jubiliejinė knyga, tokia istorinė memuarai, sakykim, ir 30 gamtamokslinio ugdymo metų, 20+10. Na, konferencija apkeliavo tikrai nemažai, ir Šilutė, ir Skuodas, ir Klaipėda, Plungė, Kupiškis, Utenoje antrą kartą. Nu, bet centras Lietuvos, Kėdainiuose 2 kartus vyko ir dar daug kur kitur. Bet Ukmergė mūsų niekaip nepriima, nemyli, sakė, jūs tik ką jūs čia tokio. Va. Nu, bet per 32 metus pirmą kartą turime atstovų iš Ukmergės. Šiandien. Paplokime. Su viltimi. 33 daryti. O kodėl tu dabar užbėgiau ir į priekį? Aš dar nieko nesakiau, mes dar nenusprendėme. Bet aš jau pagalvoju. Tai va, tai gana tų kalbų, žodžiu, na ir taip pat malonu, kad mes jau irgi tradiciją, bet taip turim užsienio svečių ir tas tiltas ne tik tarp mokslinės bendruomenės, akademinės, bet ir tarptautinės šitam kontekste irgi plečiasi. And it's really nice today to introduce our 2 colleagues, working people like Stamatios Papadakis from University of Crete, please. And Professor Martin Bilek from Charles University in Prague, in Czech Republic. And I hope that their ideas and presentations also will be interesting and important. And tomorrow we continue with some workshops and one related to chemistry. I think so interesting because at least we see now this small table with some chemicals, some materials, and it's really a good feeling for me as chemist somehow. Yeah, and another one will be connected with robotics, educational technology, programming, in particular at early stage application for kids in kindergarten, etc. It's really, really important, and I hope it will be interesting and useful. You are welcome again in Lithuania and in particular in Utena, in this Utena manner. Tai tie kolegos ir tada tęsiam darbą, visiems organizaciniai klausimai kaip visada eigoje ir kaip visada, nu vat nieko negalima kitaip padaryti, vis tiek Eugenija turi įsiterpti, prašom. Viskas ne pagal planą, bet labai gerai. Prašom. Laba diena visiems. Čia, kaip visada,
nuo Vilniaus universiteto geologų į tą vietą, kur vyksta šita konferencija, atkeliauja toks pagalbinis žodynas, kuris pravers geografijos mokytojams arba bet kam, kuris skaitydamas tekstą suras geologinių terminų lietuviškai, angliškai, vokiškai. Ir čia šitam suradęs numeriuką prie to surasta kalba termino šitam ras paaiškinimą lietuviškai, ką tai iš tikrųjų reiškia. Tai nežinau, turbūt paliksim čia. Ar sakykit, apie dinozaurus yra? Yra, tai visi, ką tik tai nori. Paliksim čia centre, o jūs jau surasit ką nors. Gerai, išgirdau žodį geologai ir galvoju, na va, nepraėjo nei mėnuo ir vėl mes su geologais draugaujam, nes dinozauram paskatą davė geologas daktaras Jonas Atkūnas. Taip, taip. Mūsų čia įžymybė, šviesuolis. Kas ten pirmas turi kalbėti? Ar tik ne aš? Na ir žinoma, profesorius Martin Pilek randa laiko atskleisti ir savo muzikinius